visos vėl sugrįžtas į mano kanalą ir labai smagu, kad vėl įsijungite mano video. Po ilgos pertraukos vėl sėdu prieš kamerą, nes po kelių dienų išskrendu šiek tiek paatostogauti į Turkiją ir nusprendžiau sumontuoti tokį nedidelį video apie tai, ką deduosi į savo kosmetinę ir kągi vis dėlto vertėtų susidėti ją keliaujant į šiltus kraštus. Nors lagamino leidžiamas svoris skrendant iš tikrųjų tikrai yra nemažas, tačiau viso lagamino tikrai nesikrausiu, nes tikrai būtų nelabai protinga prisikrauti įvairiausių kosmetikos priemonių, kurių aš tiesiog nenaudočiau. Taigi šiandieną jums parodysiu tas priemonės, kurias tikrai panaudoti galima ne vienu būdu ir pabandysiu sukrauti kuo kompaktiškiau savo. Turbūt ne tik keliaujant, tačiau kiekvieną dieną yra labai svarbu palaikyti veido švarą. Tai veido švarą visą laiką palaikau su Biodermos miceliniu vandeniu, šitokiu rausvu. Be abejo, 500 ml tikrai nesiruošiu vežtis, tuo labiau, kad man liko labai nedidelis kiekis. Tai aš panaudoju štai tokius kažkur pas mane atsiradusius butelikus nuo mėginukų, jie yra tušti. Šitą Biodermos micelinį vandenį perpilu juos, taip sutaupydami vietos. Na ir aišku, man pilnai užteks tiek šitokio kiekio micelinio vandens visai savaitei. Kadangi keliaujant prie jūros, deginantį saulę, iš tikrųjų drėgmę palaikyti labai svarbu savo veido, tai tam pasirinku savo stotys jau pamėgtą kremą drėkinamai, kurį naudoju tiek vakare, tiek ryte. Kalbant dar apie veido drėkinimą, tikrai pamiršau nusipirkti, bet manau gal spėsiu dar kada prieš skrydį nulėkti į kokią kosmetikos parduotuvę, tai nusipirkti lakštinę veido kaukę, kuri tikrai man atgaivintų mano veido odą. Praeitose videose bandžiau net kelių rūšių veido kaukės lakštinės, tai man iš tiesų visos jos patiko ir tikrai gerai atgaivino veido odą. Tai tikrai rekomenduočiau tokį dalyką įsigyti ir įsidėti savo kosmetinę keliaujant prie jūros. Na ir turbūt paskutinis veido produktas, tai yra kolageno po akių kaukės, kurios man tikrai pagelbės, jeigu aš atsibūsiu ir mano akiai bus labai užtinė. Tai tikrai išbandytas produktas ir nežinau kam, kaip padeda, man iš tikrųjų padeda. Tai ir nesūlyčiau vežtis į kelionę, tolimesnę kelionę kažkokių produktų, kurių jūs nesate bandę, nes nedaug dieve atsitiks kažką alerginė reakcija ir atostogos gali būti šiek tiek pagadintas. Na, dabar keliaujam prie mano mylimiausias skyrelė, tai yra dekoratyvinė kosmetika, tačiau kaip ir kaip norėčiau, tikrai nesvešiu viso lagamino. Tačiau pradėsiu nuo pačių pagrindinių dalykų, kuriuos pasimsiu kelionę, tai yra Rasta BB kremas ir Noreva kremas su spalva. Kodėl juos pasirinku, nes jie yra lengvos tekstūros, o Noreva dar skirtas probleminiai veido odai, tai tikrai man nereikia labai didelių maskavimų, ypač vasarą, todėl juos ir renkuosi. Kadangi eidama prie jūros ar degindamasi saulėje tikrai nesiruošiu dėtis kažkokio superinio makiažo, tačiau vakare manau rasti tikrai progą, todėl pasiemu štai tokią savo fleksi paletę. Šią fleksi paletė yra magnetinių pagrindų, todėl visus magnetinius produktus galiu susidėti į ją ir tikrai man neužims labai daug vietos. Tai susidėjau savo mylimiausius šešėlius. Tikrai jų neprisidedu labai daug, tokias žemiškas spalvas, kurias tikrai galėčiau panaudoti daug kur. Įsidedu kompaktinę Inglot pudrytę HD, kuri man užfiksuos makijažą. Ir tikrai, tikrai puikus pasirinkimas, jeigu nesinori vežtis visų penkių galbūt palečių, tiesiog įsimti įvairiausius šešėlius, kurie jums patinka ir sudėti ją. Na ir tęsiant kalbą apie šešėlius, pasiemu savo du mylimiausius Inglot pigmentus, tai yra blizgučiai tokios auksinės spalvos bei rausvos spalvos, kuriuos panaudosiu savo vakarinio makiažui pagyvinimui. Jie nėra labai didelės talpos, todėl man puikiai tilpsi mano kosmetinę ir neužims labai daug vietos. Na ir kad visi šešėliai mano akių atlaikytų Turkijos karštį, pasirenku MAC šešėlių bazę, kuri atlaikys visus karščius ir tikrai mano šešėliai nesubirės ir nesusilies į raukšlės. Tai puikus pasirinkimas, tikrai neužims daug vietos, o pagalbininkas iš... Na ir kalbant daugiau apie veidą, tai dar pasimsiu savo Make Up Forever kontūravimo paletę, iš kurios liko tik tai tamsesnė ta pusė.
ją išsimsiu ir tiesiog įsidėsiu į savo magnetinę šitą paletę ir tikrai man sutaupys vietos ir nereikės vežtis didžiausios pakuotės savo konturavimą. Na ir toliau yra tikrai labai nedaug vietos užimantis produktai, tačiau labai svarbus, tai yra NYX Lineris. Man jis patinka tuo, kad jis turi labai labai ploną plunksnelę, kuri tikrai neišdžiūsta ir galima išbrėžti labai labai gražias linijas. Toliau yra nedidelis kiekis mano Inglot antakių gelio, labai nedidelė pakuotė, tuom yra patogu. Aišku, galima ir pamesti, tačiau stengiuosi įsidėti taip, kad nepamesčiau. Toliau yra mano prailginantis ir tankinantis blakstienų tušas, bei be abejo konsileris, be kurio tikrai nelabai galima būtų paslėpti kažkokius trūkumus. Dar pasiemu štai tokį flash highlighterį, kurio nelabai galiu dabar, kaip žiūriu, išimti iš pakuotės, tai flexi paletę šitą negalėsiu sudėti, tai teks vežtis visą šitą pakuotę. Kadangi mėgstu iš tikrųjų labai ryškės lūpas, tai pasirinku štai tokius tris lūpų dažus, tai yra NYX Soft Matte, štai tokį rausvą atspalvių lūpdažį ir dviejų atspalvių Vivid Matte Liquid lūpdažius, tai ryškiai rausvos ir štai tokios neutro rausvos spalvytės, kurie man puikiai tiks kiekvienam makiažui. Na, o kad mano makiažas atlaikytų tiek vandenį, tiek karštį, pasirinku štai tokį Makeup Revolution jau pamėgtą savo makiažo fiksatorių. Na ir dabar keliavame prie paskutinės grupės skirtai kūno apsaugui, tiek ir plaukų apsaugui ir keliavame prie pirmųjų produktų. Na ir apsaugai nuo saulės aš naudosiu Bioderma SPF 30 purškiamą kremą skirtą probleminiai odai. Pasirinkau vien tik dėl to, nes aš turiu šiek tiek probleminę odą, tai man jis puikiai tinka ir nebėra nei veido, nei odos. Toliau pasiemu štai tokį Evelyn Cosmetics purškiamą aliejų įdegiui. Iš tikrųjų su juo tikrai nesiūlyčiau prabūti visą dieną, tikrai naudoti apsaugą prieš tai, nes šis aliejus turi labai labai minimalią apsaugą nuo saulės, tai galimi įvairius nudegimai ir tikrai nereikėtų persistengti ir su šituo purškikliu. Kadangi po saulės, po jūros būtina drėkinti savo kūno odą ir apskritai drėkinti odą, tai pasirinku savo mylimo Noreva kremą drėkinamąjį. Visų 400 ml tikrai nesivešiu, įsipilsiu šiek tiek mažesnį indelį, kurio man tikrai užtektų visai savaitei. Tačiau puikiai išeitis, norint atgaivinti savo kūną. Na ir keliavam prie mylimiausių mano vosne produktų, tai yra plaukų produktų skirtų jiems. Tai jau nebedaug likė mano Emel de Kioto argano aliejus, tačiau aš jį susipilsiu štai tokią nedidelę talpą, kad man tikrai neužimtų daug vietos, nes jo tikrai nereikia labai daug. Na ir paskutinis mano produktas plaukams, tai yra maitinamoji plaukų kaukė, kurie vertėtų tikrai įsidėti į kelionę ir keliaujate prie jūros. Nes plaukai tikrai išsausėja, pati pagal patirtį tai žinau, tai pasirinku štai tokį nedidelio kiekio maitinamąją plaukų kaukę, kad atgaivinti savo plaukus. Na štai, turbūt šį video ir pabaigsiu štai tokiais produktais. Tikiuosi, video neprailgo ir buvo iš tikrųjų įdomu žiūrėti, nors labai norėjau labai daug papasakoti apie produktus, tačiau nelabai norėjau atsibosti jums. Ir turbūt susitiksime jau kitame kadre mano kelionėje ir iš tenais jau pasidalinsiu kitais patarimais keliaujant. Taigi, iki ir iki kitų video.